jūsų tikrai įvaizdis sceninis yra išskirtinis ir spūdingas. Kaip suprantu, tikriausiai žmona jūs paruošė tam. Tai ir pačiam tenka kada nusipirkt kažką, ir laikė viskas būna paruošta ir nupirkta. Aš nusiperku žmonos. Tai nereikia rinktis, bet būna paruošta viskas. Tai man Agnė padeda man, labai labai, taip, ačiū. Ko, galbūt yra žmonių, kurie giria jūs tokiu, ar gaunat komplimentų dažnai apie jūs tokį linksmą būdą ir tokį juoką smagų? Šį vakarą aš gavau 7000 žmonių kaip komplimentą, kad jie ateina čia tikriausiai dėl to, kad mes gražiai ašarą braukiam. Nu, būna ir tokių momentų, bet aš manau, visi ateina šventę. Ir tai tiek, labai paprastai. Dabar pabandysim pažaisti blitz klausimėlius. Galim pabandyti. Taip. Dabar sakysiu dainą jūsų ir jūs turėsite pasakyti vieną žodį, kuris jums pats šauna į galvą ir galbūt apibūdina šiek tiek apie jūsų dainą. Aš nesupratau, bet bandom. Bandom, gerai. Tai 39. Geriau negu 38. Aš noriu šokti. Aš nenoriu šokti. Tu nemoki? Bet ateis dar laikas. Gerai. Jau aš net išsiblaškiau. Vasara 3016. Taip, ruduo 2019. Dabar duosiu pasirinkti kažkurį vieną variantą. Du variantus ir turėsit pasirinkti vieną. Taip. Gerai? Gerai. Beyoncé ar Rihanna? Rihanna. Eminemas ar Drake'as? Snoop Dogg'as. Trečias variantas. Shakira ar Jennifer Lopez? Rita Ora, trečias variantas. Gerai, Enrique Iglesias ar Timberlake'as? Selas. Panašiai, panašiai. Ir dabar, Katunskytė ar Nelly? Toliau. Katunskytė. Katunskytė, gerai. Kučinskas ar Kerbedis? Kerbedis. Mokinukas ar studentas? Furistės. Gerai, nu ir paskutinis, Monique ar Iglė? Iglė. Visiškai, be jokių dviejonių. Be jokių, o kam?